buvo laikai, kai tai buvo labai idėjinis reikalas, važiuoji varžybas, atvažiuoji, nėra persinių kambarių, jokių dušų ir panašiai, persirengi važiuodamas autobuse. Realiai tai, nu, 2 metai atgal tikrai nieko nebuvo. Važiuodavau ir sakydavau, va čia turėtų būti Kauno logistikos centras. Su mašina važiuoji, matai, buvo pliki laukai. Laiškininkas aptarnaujantis verslo centrus. Čia yra viena iš naujovių. Eini šviesu, gražu, švaru. Aš mėgstu, kad viskas būtų aukščiausiam lygiai. Gaudavo anksčiau laišką, net minties nebūdavo, kaip jisai įdedamas ar kažką. Bet kada pamačiau pirmą kartą, tai buvo akis didelis. Tokia nuostaba, kad yra tokia įranga ir taip jinai daro. Viena pavadinta Marija, kita kaip atsvara pavadina Sara. Viską kurjeriai veža, laiškus, siuntas, viskas susideda, susikrauna ir lekia. Būna taip, kad tenka neit iki kliento, o tenka netgi bėgt. Tai viena iš smagių dalių tokia yra kurjeriai. Kodėl viskas pasikeitė? Yra tų užkietėjusių entuziastų, kurie kietai to laikos ir judam į priekį.